15 metrų baudinį. Ar pavyks tai padaryti šį kartą? Ne. Santikas Orla siunčia kamuolį į priešingą pusę. Ir Arsenalas jau 8 minutė priekyje. 1-0. Be abejo, Pape Suare atsakingas dėl tokios prastos rungtynių pradžios Crystal Palace komandai. Šeimininkų gynėjas. Kaip iš čia atsidūrė, sunku suprasti, bet viskas pernelyg lengvai Arsenalui ir štai po tokio kiek.